Labas vakaras, sveiki atvykę į Saulės miestą Šiaulius, bet taip, Lietuvos krepšinio lygoje netrukus prasidės dvikova tarp Šiaulių ir Utenos Juventus. Pagal atliekamus rezultatyvius perdavimus. O čia iš viršaus Benas Griciūnas daro tai, ką moka. Gražiai, kamuolį žaidimą. Nes vaikus. Karolis Bukošiūnas, žmogus, kurio pagrindinė užduotis aikštėje yra pataikyti iš tolėse. Marius Mokauskas iš toli, rezultatas tampa lygus. Šiandieną be negali laimėti, nes praleidi po 100, tai yra didžiulė problema. Povis Iškauskis išrinktas su zonos. Kamuolys atsiduria krepšyje, komandos penketukas, Kristupas Žemaitis, Elvikas Bovenas, kamuolys juda palei perimetrą ir Ignas Vaitus pataiko iš toli. Nebūtų metimų serija. Šiauliai ne pirmą kartą bando paspausti varžovus, tiesa šį kartą spaudimas visiškai nepasiteisina. Tritaškis kol kas meta geriau nei tritaškis Juve, o Benas Griciūnas, jie Benas pataiko iš toli, jau 14 taškų surinko jis iki galo, žaidžia Kristupas Žemaitis. Romas meta tritaškį, eilinis jau dabar nesakyti. Žaidžia iki galo Martinas Kevinas. 43-48 pasibaigus antrajam kėliniui priekyje Utenos Juventus komanda. Čepukaitis, Marius Runkauskas yra akimirka laiko prisitaikyti ir triumfuojantis. Sudėtingas čia metimas ir na, ką jis galvoja. Pavyzdžiui, dėka ir toliau. Kristupas Žemaitis. Perdavimas palei pilnį liniją Lukošiūnui. Čia 3 taškai. Perdavimas Griciūnui ir čia kaip puikiai. Pamatė. Tomas Dimša, Kenatas Gainsas visiškai laisvas. Nesusikalbėjimas Šiaulių komandos gynyboje. Jis labai įdomus paskutinių minučių. Tačiau jeigu Juve išlaikys žaidimo kontrolę, čia šansų nėra. Antanas Udras iš viršaus. Gainsas lenda po krepšiu. Tarsi Michaelas Jordanas dabar sužaidė. Žodis Vyskauskis. Perdavimas Zacharovui. Jau kurį laiką. Šio ruso mes nematėme aikštėje. Tačiau ir tapo net ir Baltijos krepšinio lygos čempionu. Arvydas Šikšnius iš toli, 91-as nugalėjo savo mokytoją. Toks įsimintinas kadras Žydrūno Urbono auklėtiniai laimi 91-77 prieš Šiaulių krepšininkus. Na, šiauliečiai ir vėl nesugebėjo apsiginti daug praleisų taškų. Šiandieną Marius Runkauskas svečiams pelnė 17 taškų, Gebenas surinko 16. Šiaulių komandoje Evaldas Šaulys pelnė 16 taškų. Karolio Lukošiūno sąskaitoje 13 taškų. Šios rungtynės jau baigėsi transliacija iš Saulės miesto. Taip pat aš, komentatorius Vilhelmas Bladyka, su jumis jau atsisveikinu.